Sybėt! Sybėt! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangūs bičiuliai. Jūs eteryje krepšinio podcastas Pick and Rollas. Aš esu laidos vedėjas Rokas Pakėnas. Kitame laido gale turime vieną labiausiai aptarinėjamų krepšininkų, nors vienas mažiausiai žaidusių krepšininkų praėjusį sezoną paradoksas. Tai yra Marekas Blaževičius, arba Marek Blaževič, gal reiktų tarti. Aš nežinau, kiek Marekai, sveikas Marekai pirmiausia ir kiek esi skirtingų savo pavardės tarimų girdėjęs. Sveiki, dėkui už kvietimą. Nu, mano pavardė buvo iškreipiama visaip, žinok, tikrai. Na, Blaževič ir Amerikui supratau, kad kai kuriems žmonėms yra sunku ištart netgi mano vardą. Tai iš tikrųjų tai yra Marek Blaževič, bet yra visokiausi variantų, žinok. Kaip Martinas Šileris vadina? Blaževič, man atrodo. Blaževič, bet šiaip Marek su tokiu visokiausiu akcentu, tai Šileriui visai gerai sekasi, tikrai. Blaževič man skamba kroatiškai. Galėtum būti Kroatijos rinktinės futbolo saugas, koks nors. Įsivaizduočiau su tokia pavardė. Saugas? Kažkodėl va. Kur kas antras varžybas su geltona išeina. Man atrodo, yra kažkoks Brozovič. Gal ir klysiu. Šiaip kaip gyvas, Marekai. Malonu tave matyti. Kiek laiko praleidai Amerikoje? Aš mačiau Instagram'e, kad tu tenai darbuojas, dirbi, lakstai, sportuoji. 3 savaites praleidau Amerikoje. Tai čia iš to keletą klausimų man kyla, kodėl nusprendė į Ameriką vykti pasidarbuoti, kieno čia buvo idėja, tu seniaugiai vasarom dirbdavai Lietuvoj. Tai idėja buvo tame, kad vis tiek sezono metu gavau mažiau žaidiminio laiko ir mažiau patirties aikšteliai, o Amerikai tuo laiku yra daug žaidėjų susirinkę ir būtent tie pick-up games, tie tos varžybos 5-5 draugiškos, kur gali patobulinti savo įgūdžius, pasibandyti naujus judesius, buvo to pagrindinė esmė. Ir tą planą buvom kartu sudėlioję ir su to pačiu Martinu Šileriu, bei su savo agentu Tadu Bulutu, ir tas gavosi geriausias variantas, ir tai buvo prioritetas. Aš galvau, kad čia pagrindinis prioritetas fizinis pasiruošimas Amerikoje, bet tu ir tą darė, ne? Ir... Taip. Mačiau, kad ir... Viską. Ir krepšinės buvo, ir fizinis pasiruošimas, ir žaidimas, tai tikrai labai viskas buvo gerai suderinta. Su kuo žaidėjai? Aš mačiau Olivia Hanlon buvusi žalgirėti. Kas taip, dar buvo? Taip. Gal kažkokių žinomų pavardžių man ar mūsų krepšinės? Tai Seku Dombuje buvo Stevenas Adamsas. Buvo kai kurie žaidėjai, kur ateina ir išvyksta. Teko kartu sportuoti irgi su topikais, tai su Mobliu, teko kartu pasportuoti kelias treniruotės, padaryti metimo treniruočių, tai buvo faina patirtis. Howardas buvo atvykęs sportuoti, Nemanja Bielica, jo, Dvaitas. Tai tikrai, tikrai faina buvo pamatyti tuos žaidėjus iš arčiau, nes iki šiol tik teko matyti per televizorių arba netgi juos naudoti per kompiuterinį žaidimą. Tai buvo faina susipažinti su jais. Skamba kaip geras laikas. Ką Olivia Hanlonas? Mačiau, kad daugiausiai gal su juo bendravo, ne, nes ne vienam studijų jį mačiau. Tai buvo pokalbė apie Kauną, kaip jisai išsilaikęs taip, dabar. Ką jis prisimena apie Žalgirį ir Kauną? Iš kart prisiminė apie Jankio alkūnę. Paklausė, kaip Jankis ar vis dar žaidžia, ar žais, sakau, jo. Pakalbėjom apie Kauną, papasakojo apie tos savo pirmus metus Europoje, kad jie buvo gal šiek tiek sunkesni. Papasakojo apie Šaro treniravimą, nes jam teko irgi patirti Šarą. Jis nebežaidė sezono pabaigoje, Šaras jo nebeleido LKL finaluose, jeigu pamenu. Aš nežinau tiksliai dėl šito, bet kaip jis man pasakojo, tai būtent tą sezoną ir pasikeitė. Kad Šaras atėjo sezono gale kaip pagrindinis treneris. Tai turėjom daug ką pakalbėti, fainų istorijų papasakojo tikrai. Netikėtai tai buvo. Pernai, užpernai tai su Artūru Javtoku, atsimenu, dirbdavo vasarom fizinis pasiruošimas. Tas dalykas baigėsi, ar jo nebuvo šią vasarą, ar bus ateity? Jo nebuvo šią vasarą tiesiog. Nežinau, kas bus ateity, šią vasarą sportavau su kitais žmonėm ir viskas.
Čia tavo kažkoks asmeninis toks apsisprendimas ar klubo rekomendacija, nes aš pagalvojau, kad vis tiek Artūras Javtokas turi įvairiausių nuomonių apie jį ir dviprasmiškos nuomonės. Tau patikdavo anksčiau sportuoti ir pernai, ir užpernai, tai aš galvoju, kaip, kodėl visa tai baigėsi. Tai vis tiek skirtingi žmonės, skirtingos nuomonės, tai nusprendžiu paįvairinti vasarą, susikoncentruoti į kitus šiek tiek dalykus, tai dėl to taip ir gavosi. Stebėjau olimpinės žaidynės kiek nors? Šiek tiek stebėjau pirmas Lukos varžybas, tikėjausi atkaklinės kovos iš Argentinos, bet buvo fenomenalus Lukos pasirodymas, tikrai neblogai vyrukas žaidžia. Įspūdinga iš tikro. Ir tada teko žiūrėti dėl trečios vietos. Netimilsu irgi šau. Tai tik tai du mačai per visą... Jo, nes beveik visą laiką buvo Amerikoje ir kaip ir tas laikas ir geras žiūrėti, bet yra apie 10-11, o tu visai pažiūri šiek tiek kelios minutės ir jau yra labanakt vaikučiai. Buvau išstrygęs, bet mintį supratau. O šiaip kitos sporto šakos olimpinėse žaidynėse irgi nematei nieko? O 3 prieš 3 teko pažiūrėti. Tada žiūrėjau vyrų tos šuolius, kur sukinėjęs į vandenį, nežinau tikslaus pavadinimo. Bėgimai, kur grupėse bėga keturiese. Laipėjimai, ta nauja olimpinė šaka, visai buvo įdomu. O kas yra laipėjimai? Aš nemačiau. Laipėjimai viršų greičiu ir tada per tam tikrą laiką, kai tu lipi į viršų irgi nauja sporto šaka buvo. Tai buvo visai įdomu pažiūrėti ir teko matyti moterų atletus, tai įspūdingi kūnai tikrai. Tai čia reikia kuo greičiau užlipti sieną, tais, kur yra taip, ir Vilniuje tokie, taip. Ne? Taip. Viena yra šaka, kur greičiau, o kita, kur gauni laiką, jeigu neklistų 5 ar šiek tiek daugiau minučių ir tu tiesiog turi lipti. Ir atrodo, kad tas per tą laiką turėtų būti lengviau, bet kiek mačiau, tai sunkiau netgi žmonėm įgaunasi. Tai įdomi visai sporto šaka tokia. Praleidau šitą visai momentą. Kitos olimpinės bus Paryžiai už 3 metų. Matysim ten gal patį Marek Plačevič. Būtų smagu, bet žinai, reikia dirbti. Aš galvoju, kad žinok, žmonės pamiršta, koks tu esi jaunas. Aš rašiausi šitam podcast ir žiūriu, blemba, vis dar 19 metų. Į tau 20 eis tik rugsėjai. Tai čia mes labai daug keliam lūkesčių tau. Mes, tai nežinau, žurnalistai, krepšinio visuomenės ir gali, bet tau vis dar tik 19 metų. Bet truputėlį reikia vesti gal į kontekstą žmonės, pradedant podcast apie krepšinio dalykus, daugiau kalbėti 19 metų. 2,9 tavo ūgis, neauktelį. 19. 12 ūgis, pirmas sezonas Žalgiryje, Vilniaus krepšinio sistemos vaikas, LKL žaidė 24 rungtynės, nors buvo kalbėta, kad žaidė mažai, bet 24 rungtynės per visą sezoną, po 13 minučių, 6,5 taško, beveik 5 atkovoti kamuoliai ir virš 8 naudingumo balų, Eurolygoje prastesni reikalai, 2,1,2 atkovoto kamuolio, bet debiutavai, šiaip kaip tas debiutas, debiutavai Tel Avive, ne? Kai jo, buvo... Tel Avive. Tai buvo pirmas skaudus smūgis po puikaus starto. Kiek lik ir malonu debiutuoti, nes pirmą kartą Eurolygui išbėgi, bet žaidi tokiose sąlygose, kai soliukas yra miras, kai žaidimo nėra. Tai kokia yra emocija žaisti tas 3 minutės ir visgi labiau teikiama ar neigiama? Nežinau, gal buvo sunku suprasti, kad tai buvo debiutas. Kaip ir teko patogiai su kai kurie Žalgirio nariais kalbėti, kad netrodžiau kaip žmogus, kuris debiutavo Eurolygoje po tų varžybų, kad nebuvo pas mane kažkokių labai didelio emocijų, nes vis tiek komanda pralaimėjo skaudžias varžybas ir būtent tie žmonės išreiškė tai, kad buvo jiem keista, kad man kaip ir nerūpėjo iš vis tas debiutas. Aš buvau 100 eurų pastatęs už Žalgirį tuose rungtynėse. Aš buvau tikras, kad laimės, prisianalizavęs buvau, bet truputėlį gal pervertinau. Coach Martin Schiller pervertinau. Skaičiai kartais meluoja. Skaičiai kartais meluoja. Kartais daugiau nei skaičiai būna. Nors Patrick Beverly kaip tik sako, kad skaičiai niekada nemeluoja. Tai, žinai, skirtingos filosofijos. Aš atsimenu, kai tu pradėjai saliginai siautėt Vilniaus rytį, atsirado pravardė Marek, Košmarek, mano
buvęs kambario butiokas Rytis Vyšniauskas taip sugalvoja. Tas labai prilipo krepšinio visuomenė, internetuose labiau. Ir aš tada parašiau dar tekstą, su tavim intervą pasidaręs, kad kažkaip ten buvo ryto varžovų košmarekas, tenai apie kažką. Ja, ja. Argi nebuvo čia išvyka į Eurokapą? Taip, taip, aš visą laiką atvarydavau į oro uostą, bet kokias varžybas buvo, tai tikrai neprisiminsiu, bet oro uoste kalbėjom. Ir aš pagalvojau, kad praėjo po to kitas, baigėsi sezonas, atėjo sezonas Žalgirį ir kažkiek gal ta pravardė prieš tave atsisuko. Netapo tau tas košmariškas sezonas Kaune? Ar tu vis dėlto matai kaip pozityvo tai, kas buvo šitam sezonui? Pozityvo, aišku, buvo sunku. Tikrai negali sakyti, kad buvo lengvas sezonas visai, bet buvo sunku. Bet, manau, jis man buvo žymiai daug naudingesnis, negu būčiau žaidęs. Nes išmokau žymiai daugiau dalykų. Ir tiesiog, būtent ne krepšinio elemento, tiesiog darbo etikos, būtent mąstymo atžvilgių, požiūrių į žmonės. Ir tiesiog su savim daug teko dirbti. Ir jaučiuosi tiesiog stipresnis kaip asmenybė būtent. Erzina visą laiką treniruotis, jūs krepšininkai nori žaisti, esmė yra žaidimas. Aišku, erzina. Aišku, erzina, bet ką padarysi, bet kaip ir sakau, čia buvo žymiai sunkesnis variantas, nei tiesiog eiti ir žaisti. Ir tai visai buvo geras iššūkis, bet ir pats, kaip tu sakei, visi pamiršta, kad gan jaunas dar esu. Visi tikisi žymiai daugiau iš manęs, bet čia irgi yra ir mano dalykas, kad aš iš savęs žymiai daugiau tikiuosi. Bet manau, čia yra gera savybė, kad nes tada kiekvieną dieną į mane kaip ir stumiai priekiai dirbti ir stengtis būti geresni, nesvarbu. Niekas nežiūri į tą pasą, tiesiog nori būti geresnis. Aš esu skaitęs Reddit'e tokią statistiką, kad 70% žmonių abejoja savo pajėgumų darbe, 70% kažkaip žmonių galvoja, kad jie nėra tinkami savo darbui, kad jie yra per prasti gal savo darbui, bet neba kažkas kitas nepastebi. Tarkim, kai aš įsidarbinu 15 minučių, ne, man per pirmus metus aš tą patį galvoju visą laiką, kad dirbu prastai, tas pasikeitė požiūris gal po metų kokių. Ar kai dėl tu esi... ko tai buvo? Net nežinau, toks yra momentas, sunku paaiškinti, kad kažkas vyksta, nedadirbi. Toks lūžis, kur buvo po metų iš studentų gyvenimo į tą tokį tikrą, ne? Nu, man studentų gyvenimo nebuvo, nes aš prieš porą, yra buvę, bet aš prieš porą metų tik čia įsidarbinau. Bet šiaip, atrodė, kad spaudimas susikur ir pats savo, tau nieks nieko nesako, bet tu prisigalvoji, kad čia bremba, aš nedadirbu kažkaip, galima geriau, už tiek, kiek uždirbi, ar turėtum dirbti daugiau, nors čia pats prisigalvoji, nieks tau tų gairių nėra nubraižęs. Ir aš galvoju, kai tu atvyksti į Kauną, į Žalgirį, ir tu nežaidi. Ar tu nepradedi galvoti, kad tu irgi netitinki gal lygio, kad tau čia nereikėjo vykti, gal tau reikėjo likti ryte? Kiek yra va tokių visokiausių minčių? Tu moki atsiribuoti? Jo, aš moku atsiribuoti pirmas dalykas. Antras dalykas, man nėra svarbi dauguma kitų žmonių nuomonė. Jeigu, tarkim, aš neprašysiu tavęs gyvenimiško patarimo, man ir nerūpi tavo nuomonė apie mane visiškai. Ir tada dar vienas dalykas, vis tiek gyvenu taip, kad nu, niekada nesigiliu savo veiksmų. Jie turi visokiausias pasiekmes, bet visi tai veiksmai sukuria būtent mane tokį, kokio esu dabar. Tai niekad nesigiliu, nes vis tiek. Dažniausiai visi sako, tu blogai tą darai, o po to galiausiai, kai gaunasi viskas gerai, nes tu nuo pradžių viską buvai apgalvojęs, tai visi galvoja, ai jo, teisingai, aš irgi mačiau, kad tu tai padarysi. Nors iš tikrųjų buvo pirmi, kurie šnekėjo, kad čia yra blogas sprendimas. Aš klausausi ir man atrodo, kad tu gyveni ne pirmą kartą. Man atrodo, kad tu jau turi patirties iš kažkokio praėjusio gyvenimo. Iš kur, ta prasme, iš kur 19-metis turi va šitokį mindsetą? Tu knygų daug perskaitai, tu turi kažkokį mentorių, tave mama muštravo nuo 3 metų. Iš kur ta filosofija ir iš kur ta ramybė, aš nesuprantu. Nežinau, tiesiog viskas, kaip ir sakau, gal gyvenimo situacijos irgi kai kurios daug ką davė. Negaliu pasakyti, kad daug skaitau. Turiu draugų, kurie pastoviai skaito ir aš, nu, taip, ateina laikas, kai noriu paskaityti, tarkim, ateina laikas, kai noriu pažiūrėti kažkokį filmą, daugiau laiko su draugais praleisti. Bet nėra taip, kad aš pastoviai skaityčiau. Aš manau, tas laisvalaikis, nu, rotacija yra visą laiką. Man kaip ir priklauso nuo mano nuotaikos, aš gal noriu šiek tiek atsiriboti nuo medijos, tada paskaitau
aš visai jaučiuosi, kaip galiu bendrauti, daugiau žmonių turi energijos, tada pabendrauju su draugais, prisimenu tos senesnius pažįstamus, parašau, kaip sekasi. Tai kaip ir ta tokia sistemytė pas mane irgi yra, Gerai, kad pagal savo savijautę. Ir žiūri, kaip kas gaunasi. Tai gerai, kad nėra kraštutinumų, žinai, kad sugebi paratuoti, bet aš, tai buvo mano klausimas pasižymėtas apie klaunų Zymense ir kai tu dabar taip pašnekėjai, tikriausiai tau visiškai buvo dzin klaunai Zymense, tai vis Jo, nepalietė. man visai patiko, visai juokinga buvo ir gera motivacija, aš o taip vat galėčiau apibūdinti tą dalyką. Visai originaliai sugalvota, aš irgi nematau Tikrai kaip... Lietuvoje nežinau, ar yra ta, kažkas tokio buvę. Jo. Tai visai faina. Visiškai vanduo palyginti su to, kas buvo prie Seimo. Kai buvau Zymense, gal pagalvojau, kad čia perdeda tiesiog jaunas žmogus, pakeitė komandą, kam čia reikia taip reaguoti, bet dabar, kai pamatai, kas buvo prie Seimo, tai čia tiesiog matau, jau tą dalyką prieš metus įvykusi, matau kaip žaismingą bajerį ir viskas ten yra tvarkoj. Nors gal ir buvo kažkokia žaidžianti skanduotė, bet tikrai kažkokios stipriai ribos nebuvo peržengtos tuo metu Zymense. Ne, tikrai ne. Kitas dalykas, kuris pagalvojau, kad visai apdulkėjo ir kuris turėtų būti paliestas, tai projektas Marekas. Man įdomu, kaip ta idėja gimė ir kaip jinai užgeso galiausiai, ne? Nu, negaliu pasakyti, kad jinai užgeso. Taip, gal pagrindinis ten tas tikslas 15 šūkimas nesigavo, bet tai nereiškia, kad jinai užgeso. Tai nereiškia, kad nėra plano B, nėra plano C, nėra plano D. Tai tiesiog reiškia, kad plano B, C, D. Jūs žmonės nežinot, o aš tuo metu tiesiog dirbu ir stengiuosi pasiekti savo svajonę. Ir viskas, tai yra paprasta, žinot, tie artimiausi žmonės, kurie susiję su krepšiniu, pagrindai yra Tadas, mes ties to darbojamės ir to pirmas žingsnis viso to plano B, C, kad galima pasakyti, irgi išvyka į Ameriką buvo, kad pamatyti, pasibandyti, susipažinti. Jeigu mes būtume buvę bičiuliai tuo metu, jeigu mes būtume turėję kontaktą, aš tai būčiau sakęs, Marekai, nedaryk to filmo, nes praeis daug metų, gal gailėsis. Tai yra, nu, tau gal yra dzin, bet žmonės prikaišęs tą dalyką. Tau kiek nors dabar prikaišo, ar visi užsimiršė yra, kad kur tas aišku, kažkas prisimena. Aišku, kažkas prisimena, bet kas iš to. Aš tai žiūriu kaip ir vis tiek. Kartai žmonės, vat, kaip ir po Amerikos, man teko kalbėti, tarkim, Steven Adams, jis sako, žmonės užsibrėžia tikslų ir dažnai pusiaukeliu tiesiog užmiega. Jie supranta, kad ai, čia viskas visai gerai yra. Ir va, šitas dalykas visai buvo tam, kad aš pusiaukeliu niekada ir neužmigčiau. Kad pasiekęs, tarkim, Eurolygos lygį, vidutiniško lygio žaidėjas Eurolygoje ir nebūčiau toks, ai, man visai čia gerai. Kad tiesiog turėčiau tokį lengvą atsakomybę. Nu, čia irgi juokingai sakau lengvą atsakomybę, bet tiesiog, kad mane tai stumtų. Jo. Kad aš kaip ir pasižadėjau ne tik savo, bet ir žmonės tai mato ir tai yra kaip ir pažadas ir nu, negražiai atrodys, jeigu aš negaliu išlaikyti savo žodžio. Nesvarbu, ten 15, ne 15, esmė yra tiesiog siekti savo svajonės. Tai kaip ir turiu atsikelt, daryti ir judėti dėl šito tikslo. Bus dar filmų kažkokių kitų dalių projekto Mario? Nežinau, gyvenimas parodės, negaliu spoilinti. Pirminis planas buvo, kad jūs darysit kažkiek daugiau, ne? Ar su to pirmu... Ne, nebuvo pirminio plano. Buvo tiesiog sukur tokį, o ten jau matyt. Kad galbūt per tą būtent drafto naktį galima būtų kažką antro ir tada tiesiog žiūrėt, kaip viskas gavosi. Bet čia reikia gyventi, reikia iš pradžių pasiekti, o tada jau bus tos kitos malonės problemos. NBA išlieka dar variantų, svajonių, tikslų tavo? Tu vis nori būti tenai kažkada? Jo, aišku, manau vis tiek. Čia kaip ir, žinai, kaip kiekvieno krepšininko turi būti aukščiausi tikslai. Žinai, vis tiek tikslas yra pasiekti aukščiausia. O kaip, kada, tai jau nėra svarbu. Ar 30, ar 21. Tiesiog dirbi ties tuo, nes nori vis tiek išbandyti, pasibandyti. Priimtinas tavo stilius, žaidimas, artimesnis širdžiai? Nėra galbūt artimesnis širdžiai. Bet ten krepšinis yra gan lengvesnis, aikštelė yra erdvesnė, bet to dalyko kartais neteko man suprasti, kai žaidėjai sako, o Amerikoje yra erdvesnė aikštelė. Dabar aš suprantu, ką jie turi meni. Jaučiasi.
tikrai labai jaučiasi, ypač žaidžiant nugarą po krepšiu, bei tie visi prasiveržimai, bei, tarkim, esi pagalba ir reikia tau rotuoti prie tritaškio, tai tikili žingsniai vis tiek duoda savo. Tos taisyklės yra vis tiek sukurtos tam, kad būtent atakuojantis žmogus būtų pranašesnis, kad yra ta taisyklė, kad nulanko negali numušti kamulio, laikyti jokios rankos, kai žmogus turi kamulį, turi skrutinę gintis. Tai vat visi tie dalykai, tai ir susideda šiek tiek daugiau yra daromas tokiam grožiui fanam, bet, nu, žiūrėsim, kaip gausis. Aišku, jeigu ten prasidės vien tik toks šau, tai ta svajonė bus padėta į šoną. Nes iš pradžių mes matėm, kai pradėjo Amerikos rinktinė žaisti su tos tarptautinės varžybas, tai matėm tą problemą, kad žaidėjai daug savo žaidimų yra paremę būtent į teisėjus ir tai, kaip jie išnaudoja teisėjus silpnybės ir tas taisyklės į savo naudą. Tai bet ir matėm vėliau, kad NBA pakeitė tos visas taisyklės. Parašė, kur bus palimę baudos, ko negali žaidėjai daryti. Tai visai būtų įdomu pamatyti ateinantį šitą sezoną, gal bus tos šiek tiek atkaklesnis krepšinis ir mažiau tokio gudravimo. Nuvažiavai į Ameriką, Pick Up Games, jie irgi vyksta pagal tas NBA taisyklės, ne FIBA. Taip, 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 taip. Nesijauti mes tas mažas vaikas į vandenį? O pirmas kelias varžybos tai taip ir buvo būtent, bet labai, labai padėjo ir Stevenas viską išaiškinęs, kaip kas, kur vyksta. Aišku, ten tos taisyklės, ką nulanko, net nenumušinėti, tai tą gynybą reikėjo atsižiūrėti. Pavyzdžiui, polime nugarai krepšį, tu gali tik 5 sekundės driblingo atkamuolį. Čia Čarlzo Barklio taisyklė, jo, nes jis jo, buvo tritiškia linijos. Nu, jis savo milžinišką subinę nusistumdavo viską. Ir tai, gynybai 5 sekundės tik tai gali būti, ne, ar 3 sekundės. 3 būdos aikštelė. Jo, tai kaip ir polime. Tai vat, tos visos įdomesnės taisyklės. Aišku, ten labai kas nekipdavo būtent prie gynybos 3 sekundžių taisyklės, bet bet pasakydavo, jeigu ką, kad ten va, ta būtent gynyba, jeigu ką, bauda, kad yra viską. Marekai, dar truputėlį grįžtant į pernykščius metus, pernykštę vasarą, keli klausimai apie Vilniaus, išėjimą iš Vilniaus ryto. Kada supratai, kad karjeros etapas baigėsi Vilniuje, man įdomu, ar po pokalbę su Donaldu Kairiu jau supratai, kad jau viskas, kada atėjo ta mintis? Kai sužinau, kad Dainius beturėjęs vis dar sutartė, klubas pasirašė su Dainiu Kairiu, su Donaldu Kairiu. Tai man kaip ir tada buvo viskas aišku. Nereikėjo pokalbę su treneriu papildomą? Formalumas buvo, tai buvo tik formalumas. Ir man įdomu tavo, kaip vieno iš tų 4 talentingiausių tuometės Vilniaus sistemos auklėtinių nuomonę. Tu, Ąžuolas, Augustas, Deividas, 4 labai talentingi Vilniaus vaikai, visi buvo to vienu skėčiu Vilniaus ryto jau komandai. Praėjo metai, nei vieno iš jūsų nebeliko, praeitą vasarą jūsų 3 neliko. Kaip tu galvoji, ar tikrai nebuvo variantų jūsų visų išlaikyti 4, kaip teigė tuometis klubo vadovas, dabartinis savininkas, ar iš tikrųjų jūsų negalėjo būti ir dabar Vilniuje? Iš kur galėjo? Visi skirtingos pozicijos, Ąžuolas 4 numeris, aš 5, Augis 1, Deivis gali žaisti 2-3, Deivis netgi 4 gali žaisti, Ąžuolas galėtų 5 išbėgti prie smalbolo. Tarkim, nu, nematau. Iš žaidimo pusės aš tau visiškai, jo, aš pipiu iš žaidimo pusės. Tada žiūrim finansiškų klausimą, nu, tikrai jauni žaidėjai, taip turėjo kiekvienas žaidėjas kažkokią susidomėjimą iš kitų Europos klubų, kas kėlė jo kainą. Bet Ąžuolas Augis jie iš 2 lygos, Deivis aš, tų pinigų tikrai būtų užtekę, jeigu tik būtų noro ir tikėjimo mumis. Ir tada Dainius, treneris, visiems mums Dainius patiko, ypač man patiko Dainius kaip treneris, ir Dainius mus visus matė kaip krepšininkus. Tai matau 3 svarbiausius punktus, bet trūksta vieno, vadovybė netikėjo. Ir kai nėra tos visos sistemos, tai visas tas kortelių namas krenta. Jo. Būčiau Vilnietis, man būtų labai patikę. Kaip repšinės ir gali, jau dabar patenka ta idėja. Mano nuomone, tokių talentingų kartų nebūna taip dažnai. Ir kai komanda kamuojama finansinių sunkumų kažkokių,
ir turi tiek į vietinio jauną talentą, tai man atrodo, kad čia Olin, tu turi eiti ant tokio dalyko, statyti aplink juos. Ir tas irgi dalykas, kad mes to mažens kartu žaidžiam. Pavyzdžiui, aš su Ažazdu nuo 13 metų kartu žaidžiam. Tai tu palaikai ryšį su visais jais vis dar? Stengiuos, tas sunkiai gaunasi, nelabai išeina iš tikrųjų. Kaip ir jie vasarą buvo, Ažulas buvo grįžęs, Deivis buvo grįžęs, bet aš buvau išvykęs skirtingos laiko zonos, tai tas tikrai sunkiai gaunasi. Kaip galvoji, Marekai, kas yra talentingesnis, Ažulas Tubelis ar Rokas Jokubaitis? Kas turės geresnę karjerą, kaip galvoji? Čia sunkus klausimas tikriausiai, nes to reikia vieną iš draugų pasirinkti praktiškai, abu draugai. Manau, Ažulas yra visiškas talentas. Aš to pritariu. Ažulas yra totalus talentas ir krepšinio atžvelgiu, ir atleto atžvelgiu. Jis tikrai labai daug turi talento ir potencialo, ir aš manau, jis labai toliais. Labai tikiuosi, kad nebus jokių traumų, kai toksai žaidėjas. Čia, jis man yra lietuviškas Zion Williamson, pagal nežinau, ne toks storas. Labiau Blake'as. Gal Blake'as. Jo, Blake'as. Jo. Jisai labiau NBA medžiaga yra, kai Jakubaitis ko gero labiau europinė medžiaga. Man sunku išrinkti vieną talentingesnį, nes abudu yra vieni talentingiausi žaidėjai, su kuriuo man teko žaist, bet būtent, kad Ažulą gal aš ilgesnį laiką pažįstu, aš galiu visiškai pasakyti, kad jis yra visiškas totalus talentas. Kartais matant, kad jis ten blogos savijautas, ar nemegojas, ar ten mokykloje kažkokių problemų, ir jis tiesiog ateina. Ir tam pačiam MKL, NKL, jaunimo Eurolygoje 20-10 ramiai savo, be jokių veido emocijų, ir tai mane visą laiką stebino, kadangi vis tiek Rokas ir Darbštus turi puikią darbo etiką. Bet dėčiau 1% Ažalui, 9 Rokui pagal talentą. Ažalas irgi, kaip ir tu, ramus labai bičas irgi. Jūs intravertoje būda, ne? Nežinau. Ne, čia nors... Iš tikro, keičiame sabūdai irgi į krepšinio aikštelį. Ažalas pradeda irgi rodyti emocijas, aš visą laiką jas rodžiau. Už aikštelės ribų tokia irgi priklauso nuo žmonių aplinkui. Jeigu yra artimi žmonės, tai yra vienaip. Jeigu yra tokie nelabai pažįstami, tai nelabai yra noro įkvoti energijos ant jų. Kai aš žiūrėjau tos highlightus U19, kur Ažulas skraidė, tai ir žiūriu, po vieną dėjimą nužvelgia vieną varžovą, po kitą dėjimą į soliuką pasižiūrė, aš galvoju, blamba, čia šiandien seip ar įvežiais kažką, gal ne, anksčiau bent jau... Ir anksčiau turėjo tokį. Turėdavo šituos? Turėdavo, tikrai turėdavo, jis buvo mėgėjęs. Šiaip tai dar vienas jam sezonas ir NBA, ne, jau kitą sezoną tikrai jau nebereikia laukti po kitą sezoną jau. Aš galvau, kad ir šitas gal būtų variantas, bet nemanai, kad ką? Nemanau, kad reikia laukti. Kitą vasarą reikia į NBA. Jo, reikia bandyti savo. Nes po 3 metų, nežinau, visi žaidėjai kažkaip vis tiek dažniausiai nusmunka. Tarkim, to pačio Nigelio Hayeso pavyzdys. Jis po 2 ar po 3 metų buvo vos ne to 15 pikas. Ir tada nusprendė pasilikti dar 1 metam ir visiškai iškrito. Ir turim labai daug pavyzdžių, ar po 2 ar po 3, kur žaidėjai kaip ir visi galvoja, kad jau yra NBA ready, nes ilgiau praleido. Ir jie tada galvoja, nu tai reikia dar 1 metus pabūti, ir tada dažniausiai būna netgi undrafted. Ir tada jau ta krepšinio karjera labai smunka į apačią. Yra ir teigiamų pavyzdžių tikriausiai, visur gali rasti. Yra, na jo, gali pavyzdžiui Buddy Hildo pavyzdį paimti. Ko tokio? Buddy Hildas, Lillardas, man atrodo, ilgai žaidė. J.J. Redikas, berods, 4 sezonus. Jo, jo. Al Horford, man atrodo, ilgai žaidęs irgi. Nu, gal keletą sezonų, bet, nu, ne, nu, labai jaunas. Jis porą, jis laimė back to back NCAA, tai jis gal 2 sezonai išvarė. Jo, bet, nu, šiaip jaunas, jis kažkaip anksčiau vis tiek europietis, jis, man atrodo, anksčiau mokykloje, tai jam visas tas procesas pagreitėjęs buvo. Roko Jokubaičio persikėlimas į Barceloną, aš įsivaizduoju, kad jūs kaip 2 jauniausi Žalgirio žaidėjai tikriausiai atradot gerą ryšį tarpusavį, jau mes truputėlį čia aptarėm, kad jūs kaip ir bičiuliai tapot, ką jam patarai dėl likimo Žalgirio ar išvykimo į Barceloną. aš jį palaikiau.
aš palaikiau jo sprendimą, būtent tą, kurį jis dabar pasirinko. Nemanau, kad galėčiau ir norėčiau čia daug plėstis, bet tiesiog aš jį palaikiau būtent dabartiniame sprendime ir džiaugiuosi už jį labai. Likimas Žalgirį gal rizikingesnis sprendimas, nes tu nesi tikras, ar Barcelona ateis ir po metų, ir po dviejų gali negados nebeteiti, tai nesinori ir paleisti tokios progos, ne? Jo, vis tiek krepšininko karjera yra trumpa ir tu pabaigęs karjerą turi 16-17 metų ir tu atsidaręs vis tiek pasižiūrėsi, ką. Taip yra smagu būti ištikimam žaidėjui, prabūti ilgą laiką, bet kai tu žiūri, pavyzdžiui, geriausius tos žaidėjus Europoje, tarkim tą pačią Šaracijį, Barsą, Tel Avivas, Pau, Feneris, Žalgiris. Tu žiūri, yra įspūdinga ir tu pagalvoji, kaip toks žaidėjas per tokius visus klubus dar NBA yra. Ir tada, Rytas dar yra. jo, yra rytas, geri ryto laikai. Ir tada tu pažiūri ir tada dabar yra Rokas, kur irgi pradeda tą įspūdingą CV savo pildyti. Yra Žalgiris, yra Žalgirio tikrai galingi metai ir tada yra jau NBA šaukimas, vasaros lygos debiutas. Šią mačiau geras visai varžybos iš statistikos. Devyni taškai. Ir tada 8 taškai, man atrodo, ten Ne, devyni, perdavimų keletą aštuoni. per Jo. kažkas tokio. Ir tada tu jau matai Barceloną. Ne pas kiekvieną žaidėją CV yra užrašyta Barcelona pavadinimas. Manau, tai yra garbingas klubas, nieko nekalbant jau apie ir pačią šalį ir miestą. Ir dabar va, išmetė man notifikationą, kad Aleksej Šved oficialiai į Oficialiai. Maskvos CSKA žaidėjas. Kaip galvoji, Mariukas džiaugiasi? Gaus perdavimą, Nežinau. bet čia jam reikės ir daugiau dirbti gynyboj, nes šalia yra švedas. Ir puolime mažiau kamuolį gaut, tikriausiai kampe pastovėt. Bet Tokios galim. apkrovos negaus. Augustas Marčiulionis liko ryte pernai, šiemet išvyko į NCAA. Kaip galvoji, teisingas ėjimas iš jo pusės vykti į NCAA? Ir ar pats nesvarstė niekad į NCAA keliauti? Svarsčiau ir dabar šiuo metu irgi, kai daug pasišneku, ypač su žaidėjais, kurie praėjo universus ir jie manęs, nu, kaip, vat, pavyzdžiui, Rubitas, Naidželis, Tomasas ir kažkokie vakarieniai buvom ir jie labai pradėjo manęs klausinėti, kodėl aš neišvykau į Ameriką. Ypač Rubitas sako, tau būtų taip lengvai ten žaisti pagal tas visas taisyklės. Man buvo tuo metu sunku suprasti, kokias taisyklės jis turi meni. Dabar aš pabuvęs Amerikoje tikrai suprantu, apie ką jis turėjo omeny, bet aš manau, padariau gerą sprendimą liekant čia, nes čia yra vis tiek, nu, sunkesnis kelias ir tu daugiau ką išmoksti. Tai tu renkiesi vis laik sunkesnį kelią. Jo. Kokie tave traukia sunkumai gyvenime kažkaip? Turi visą laiką turėti iššūkių. O dėl Augusto sprendimo, manau, geras, kodėl ne? Kodėl negauni mokslą? Žinai ko dėl mokslo jo? Važiuoji į univerą, kuris yra pagarsėjęs tuom, kad jų sporto programa sukuria labai daug gerų metikų. Augis nėra pagarsėjęs savo metimu. Ir kai mes išsprendžiam šitą lygtį, visai gerai viskas turėtų gautis teoriškai. O praktiškai tai jau žiūrėsim, kiek jis įdės darbo, kaip jam pačiam seksis, kiek jis pats norės. Bet aš manau, bus viskas labai gerai, žinant augį. Neramu nebent dėl to, jeigu tikslas yra NBA, kad per NCAA vartus, žvelgiant iš europiečių gynėjų, praktiškai niekas nėra patekęs į NBA. Ir aš nežinau, kodėl taip gavosi istoriškai. Aš bandžiau diginti, žiūrėti europiečius krepšininkus, gynėjus, kurie žaistų NCAA ir būtų draftuoti ir turėję karjerą NBA. Aš nesugalvojau. Tai ten dažniausiai vis tiek žiūri į duomenis ir viską, o kai iš Europos ima žaidėją, tai tu jau jį matai, kaip jis yra žaidęs. Kad jis moka kompitinti aukščiausiam lygiai, kadangi dažniausiai tai yra Eurolyga, Eurocupas, ir žaidėjas jau pateikia save kaip padarytą produktą, kuriam reiktų adaptuotis tik, o NCAA visgi yra daug žaidėjų, kur ima kaip projektus, kur kartais ima begalvis visiškai, bet tiesiog kur žmogus, kur moka iššokti iš arenos.
Ir skautai jį žiūri, tiesiog sako, va, iš jo išlipdysim robotą, padarysim 8-9 rotacijos žaidėją, išmokysim mesti krepšį iš toli ir bus gerai. Ir kartais tiesiog tu pamatai tada tą europietį, jis nei šoka, nei bėga. Ir gal jis tiesiog negauna to per tos visus kombainus ar workoutus to, vat, būtent ir parodyt žaidimo skaitimą. Tai aš galvočiau, kad tai būtų problema, nežinau, čia būtų mano asmeninė nuomonė tokia. Jo, jo, akivaizdu, kad NBA skautai, jeigu ant vienos svarstyklės turi baltą žaidėją, netletišką, bet kokį nors ten su geru IQ. Nu, kitaip sakant, vien, kur turi smegenis ant vienos lėkštutės, ar ant kitos atletiškumą, vis dar... Jie kemblis atletiškumą, wingspan, galima jo, jenio ieškos antrą. Jo, ieškos jenio, nors žino, kad tas variantas kitas yra saugesnis, bet jeigu jis nepasiseks, tai jis galimai gali prarasti savo darbą. Yra jis metame. Markai, ką manai apie Deivido Sirvydžio situaciją? Gal tu turi kokį paaiškinimą? Man keista. Išmanyti du pykus į Deividą, sumokėti išpirką, investuoti metus laiko vis tiek darbo, kažkiek resursų ir po metų atleisti. Tikriausiai NBA dalykai, ne? Jam čia nieko nereiškia, tas vienas milijonas. Nu, kai tu turi tą visą, kiek ten yra jų biudžetai. Šimtas algoms, algų kepūrė, ten 112, 116. Jo, čia viena algų kepūrė, bet tai algų kepūrė. Organizacijos vertė ten nuo milijardų iki 3 milijardų ir daugiau net kitų. Tai, aš manau, vis tiek milijonas ar ten pusę milijono, tai yra visiškai nieko nereiškintas dalykas. Plus, sunku tikrai paaiškinti. Mum europiečiam tai atrodo vis tiek bandai investuoti, duodi antrą, trečią, ketvirtą šansą ir tada jeigu įsitikini, kad nieko nesigauna, tada jau meti lauk ar netgi kartais duodi dar vieną šansą, nes pas mus Europoje netgi seniau, taigi 24-25 metai tik skaitytaus jaunas žaidėjas. Ten kartais labai lengvai pasiduoda žmonės, nu, nebetiki, nežinau kodėl, neturiu irgi jokio paaiškinimo tai situacijai. Tikrai gaila, bet nu, yra kaip yra. Įdomu, kuom remiasi. O tu matai jį NBA ateityje ir tu labiau matai, kad europinis krepšininkas? Jau labiausiai yra iš tikro NBA krepšininkas. Jeigu reiktų sakyti iš mūsų keturių vilniečių. Labiau už Ąžuolą Tubelį galvoji? Jo. Eik, tu kodėl? Įdomi nuomonė. Visas tas žaidimas, kaip sakoma, tas craftiness. Ąžuolas remiasi fiziškumu, o Deivis nėra nei atletiškas, nei greitas. Jis turi aukštą krepšinio IQ ir visą laiką turi vis tiek išnaudoti savo apgaulingų judesių arsenalą. Tai šiuo metu, vat šią akimirką, aš manau, kad Deivis yra labiausiai. Ąžuolas dadėtų metimą, būtų game over. Nu jo. Nes Ąžuolo atletiškumas europiniam lygiai, Lietuvos lygiai, sakė, vaizdus yra, kad yra bet NBA ten taip, pilna tokių. NBA tai nėra kažkas. Taip. Tai dėl to sakau, vat Ąžuolas dadėtų kokį vieną savo firminį judesiuką be to hesitation ir kairio prasiveržimo ir kokį metimą iš distancijos stabilų, būtų game over visiškas. Mhm. Gali metimą tą pridėti čia? Tas aišku, klausimas. Gali. Jis dirba ties to daug? Jis turėjo gerą metimą, tiesiog daug žmonių pradėjo jam vienu metu sakyti, kad tau reiktų pakeisti, reiktų aną, o jis tiesiog pataikydavo, pradėjo bandyti keisti ir dėl to tas visas susigadino. Aš manau, tai visas tiesiog laiko klausimas sutvarkės, mes matėme, jis jau stabilesnį, gražesnį visą jo metimą ir šitą sezoną bus dar geriau, nes jis turės dar daugiau pasitikėjimų, didesnę rolę. Tai tiek tai reikia, manau. Jo, Deivis sustiprino kūną, jis turi gerą tą metimą, quick release labai greitai išmeta, tai manau, kad tenai jį projektuoja kaip free and D, neva trečios pozicijos žaidėja, Rimas ten buvo kalbėjęs apie žaidėją, jis tenai, bet dabar aš galvoju, kad ten bei matomas kaip trečias, bet aš nematau to D, dar gal per mažai, gal per mažai žaidėjais, kad galėtume įvertinti jo gynybą. Tai, okei, okay. Marekai, smuksim mano šiek tiek.
Na taip, pakalbėkim dar truputėlį kitų temų, yra nebedaug. Lygiai šiaip Kauno miestas per šį sezoną kažkiek, nors ir pandeminis sezonas, teko susipažinti. Jo, teko visai susipažinti. Pagerėjo nuomonė apie miestą tikrai, bet Vilnius yra Vilnius, su Vilnietis, tai niekad tas ir nepasikeis dėja. Kad ir kiek laiko praleisčiau, ta vis tiek mano meilė išliks Vilniui. O miestas vis tiek yra, jis yra geresnis krepšininkui, atletui, nes tu turi viską vienoje vietoje mažai, tau toli nereikia niekur eiti, yra patogu. Kaip krepšininkui, kuris nori sustelkti visą dėmesį į krepšinį ir tobulėti. Aš iš servyžio dar žvengiu. Aš matau. Turime mėgstamiausių vietų Kaune, kažkas dabar patinka, kur su Rokučiu Jokubaičiu dažniausiai nuvažiuojat. Tai, blemba, dažnai nuėdavom, pavyzdžiui, tokią paprastą Grill Londoną. Tai netgi ir su Karoliu būdavo. Visiška kodėl klasika. Ten? Kodėl ten, nes Marekai? Kepta duona. Labai gera kepta duona. Užkandžių paimdavom kepta duona, ypač vat, praeitą sezoną viso prisizono metu, kol dar nieks neužsidarė, tai valydavom patreniruotis į Grill Londoną. Šaudėm tos kitos duonos. Trysia. Ir buvo labai gerai. Į Žalgirio arenai dažnai patavojate, ne? Matydavau. Jo. O šiaip kažkokių kultūrinių objektų, kažkokių vietų Kaune yra? Ar tu toksai darbas, namai labiau žmogus? Ne, yra, manau, yra gražių vietų, yra gamtos vietų. Ir su Roku buvom aplankyti už Kauno šiek tiek. Tokių parkelių, tokių vietų. Ta pati Laisvės alėja, aišku, jinai tvarkosi vis dar iki galo. Nėra sutvarkyta, bet viena ta gatvė tikrai yra visai faina. Kitokia šiek tiek nei Vilniuje, nes Vilniuje yra daug mažesnių gatvelių. Čia tokia viena alėja yra. Tai visai įdomu. Yra fainų vietų, kur gali prisėsti, pavalgyti už kas. Tikrai daug atradau naujų dalykų, kur negalvojau, kad yra. Akivaizdu, kad Žalgirio žaidėjai tave priėmė vis tiek išskėstom rankom, nors ir gal prieš tai turėjo įvairių nuomonių po tų klešų rytą Žalgiris ir po tavo bučinių Žalgirio fanams, tai jie negalėjo tavęs mylėti gal tuo metu, bet kai atvyksta tas naujas žaidėjas, tai turi priimti jį, nes vis tiek jūs jau dirbate iš vien bendri tikslai, bet kauniečiai, Kauno žmonės, aš netikiu, kad visi buvo patenkinti, turėjo būti replikų, mieste nieko, viskas ir labai ramiai. Mieste negavau nei vienos replikos iš tikrųjų. Buvo gal kelios, bet, nu, kas iš to, bet buvo žymiai daugiau tų replikų, kur buvo, o, pagaliau, smagu, visa kita, ir aš buvau pats dėl to nustebęs ir buvo tikrai malonu. Kalbant apie Žalgirio organizaciją, komandą ar ne žaidėjus, kas labiausiai tai tave nustebino? Buvo dalykas, kurio tu nusistebėjai? Tai kiekvienas kažko mane nustebino, visas tas irgi ta komandos chemija, kurios man nėra tekę tokios aukštos patirtas, toks lengvas bendravimas su visais. Tas, kad užsieniečiai nėra atskirti ar nėra to tokio lengvo barjero, kur vis tiek nu, kartais būdavo, kad nu, jie savo, tu savo, o čia yra viena komanda, nesvarbu, iš kur tu esi, kas yra, kas vyksta, pastovi geras bendravimas, kažkokie juokeliai, kažkuris vienas žaidėjas, kažkurią dieną yra patyčių objektas. ir nieks kabutėse, žinai. Jo, kabutėse kažkas kažkur pajokavo. Ir tas viskas irgi, tada tas front office'as, Paulius Matynas, Robertas, nu, irgi yra aukštesnio lygio ir gan būdavo keista, kad jie ir darbuojasi ir spėja ateiti ir palaikyti ir jie yra taip atsidavę savo darbą. Nežinau, tikriausiai daug skirtumo, net ir pritar Žalgirio organizacijai. Labai daug ir aš nelabai iš tikrųjų norėčiau čia dabar viską taip dėlioti ir išskirti, nes tai negali palyginti A lygos ir B lygos, čia yra kitas lygis jau, kur dirba vienam klubui virš 100 žmonių, o kitam ofise yra 10 kartų mažiau. Jeigu nedaugiau, bet. Jo. Kai negauni žaisti, kai negavai žaisti, nebandėjai išvykti, nebandėjai sezono metu rasti komandos geresnės vietos.
Buvo komandų, kurios buvo susidomėjusios ten įsigyti mane, bet situacija tokia susiklostė, kad kau iki sezono galo ir nesimakalavau ir tiesiog pasiėmiau tai šitą sezoną kaip pamoką ir viskas. Pavadinimų negaliu atskleisti, kokie buvo variantai. Manau, nereiktų iš tikrųjų. O tada Komandos buvo Eurocup lygio. Eurocupas. Okay. Tai mes kalbėjome apie tą momentą, kad tu kažkaip nesutirštinis spalvų ir jautriai nepriėmė. Aš buvau klausimą pasižymėjęs, ar yra kažkas, kas tau suteikė palaikymo, kai buvo sunku sezono metu, bet tikriausiai. Ar buvo tokių žmonių, kurie tau davė daugiau paramos, kalbant apie komandos draugus, nežinau, čia kokį nors Jenkį, ar tavo draugę, ar artimuosius, ar tu čia vienas pats sprendi šitos dalykus ir tau nereikia pagalbos iš šono? Dažniausiai iš tikrųjų pats sprendžiu tos dalykus, bet yra vis tiek artimi draugai, kur nėra taip, kad paskambini, sakai, o žiemą man sunku, va, nežaidžiu, bla bla bla. Ne, tu tiesiog paskambini ir tu su jais pasišneki, vien tik apie tai tu pasiklausai, kaip jiems sekasi, kaip judina, tarkim, ir tai nėra jų pagalba, tiesiog lengvai prasiblaškai, pasikalbi tokiu kitokių emocijų pasikrauni ir viskas. Didysis klausimas rūpi man, rūpi visiems, kodėl lieka Žalgiriui kitam sezonui. Aš nerimauju dėl tavęs. Yra du tipiniai centrai Žalgiryje, tai LKL, jeigu jau Šilerio filosofija keisis, okay, gal minučių bus daugiau rungtynių, bet Eurolygoje aš nežinau, tu ketvirtu bandysi žaisti, tave gal ketvirtu statys, ar kaip tu matai šansų kitą sezoną žaisti Eurolygoje? Taip? Kodėl tu nematai? Nes yra Džošas Nybo ir Džofri Lavernas. Ir jie abu yra tik centrai, ne? Taip. Bet tu galvoji, kad gali konkuruoti su jais iš tos pusės? Aš manau, aš galiu pasiūlyti to, ko jie negali. Gali Nes išsiplėsti šitą mitą? aš manau, mes kiekvienas iš mūsų yra šiek tiek skirtingesnis. Joffrey yra atletiškas, Nebo yra labai atletiškas, aš nesu labai atletiškas. Jojo gali gan ir išplėst, turi tą pick and roll gerą žaidimą, Nebo, kiek žinau, yra lob targetas ir labai atletiškas vyrukas, su šiek tiek mažesniu arsenalu nugara ir nelabai gali atakuoti iš toliau. Aš galiu šiek tiek vidutinio pasiūlyti. Vasarą dirbu dėl savo metimo, tai viską matysim, kaip gausis. Manau, gan esu šiek tiek mobilesnis ir greitesnis nei buvau praeito sezono metu ir mano žaidimas nugara tikrai yra pagerėjęs. Tai tiesiog matysim, priklausys, ko trenerio reikės ir kaip mes visi atrodysim pasiruošime. Tu tikriausiai geriausiai aikštelę gali išplėsti šitų trijų. Pamatysim sezono metu. Man taip atrodo. Pagal metimą tikriausiai tavo yra užtikrinčiausias. Tai nerimo tau nėra, ne? Nemanai, kad gali gautis, kad antras sezonas ant bankės, ar čia pakviesi? Aš nemanau, mes su Žalgirio žmonėm esam pasišnekėję, tik sezonų pasibaigė ir aš gavau aiškiai žinutę, kad manęs niekur niekas neišleis ir aš neturiu jokių variantų kitų, kaip tik likti čia. Ir tai buvo ne tik žodžiai, bet ir veiksmai iš jų pusės. Iš abiejų pusių iš tikrųjų buvo veiksmai ir aš esu tom patenkintas, kad aš lieku būtent čia. Ir kaip ir sakiau, no easy way out. Ketvirtoj pozicijoje tikrai tavęs neišvysim. Nežinau, gali visko būti. Esi žaidęs ketvirtoj pozicijoje? Praeito prisizono metu kartu aikštelį buvau su Džofre. Tai aš gynybai būdavau ketvirtu, jis puolime ketvirtu būdavau. O tu paminėjai, kad jautiesi greitesnis, tu ties tuo dirbai sezono metu ar šią vasarą. Rodikliai Ir kažkokie pagerėjo. sezono metu dirbau, tada gavosi taip, kad irgi Amerikoje buvo pastoviai akcentuojama vis tiek tas atletiškumas, nebuvo tiek daug jėgos treniruočių, teko šiek tiek atsikratyti svorio numesti ir šiuo metu tiesiog jaučiuosi gan tikrai gerai. Toks lėtesnis jaučiuosi, bus matyti, kaip viskas bus europiniam visiškam krepšiniui, bet Amerikoje iš to pikapo varžybų buvo viskas tvarkoj.
Aišku, žaidžiau prieš Steveną Adamsą, kur vyrukas gali nustumti sieną tau su mažyliu pirštu, bet... Stipriausias NBA žaidėjas, ko gero, jo, buvęs, buvo Zionas ir jis vienoje komandoje, tai aš neįsivaizduoju, kaip reiktų juos sulaikyti nuo ėjimo ant lentos būtent, kai eina žmonės, kaip juos abudu reiktų tvert. Jo, bet matai, netiko jisai prie Zaino, nes Zainui reikia laisvos baudos aikštelės, o Stevenas, neturėdamas metimo iš distancijos ir toliau užkišoje, tai iškeitė Joną Valančiūną, šiaip nekalbėjote apie mainus su... Ne, buvo gan keista ir nežinau, kaip jis jaučiasi, nes tai buvo grinai patreniruotas, mes baigėm treniruoti ir aš atsidarau socialinę mediją ir aš matau žinias, kad yra viskas iškeista, bet kaip supratau vėliau, šnekėjom, kad jis jau tai žinojo, kad bus, nu, prieš kelias dienas, kad tas viskas įvyks. Taip pakalbėjom po fakto, po kelių dienų jau tam įvykus. Sakai, jautiesi šiek tiek lėsesnis, lėknesnis, šiaip tu man ir atrodo šiek tiek lėsesnis, negu buvai net ryte prieš porą metų, kai tu buvo 17, tu nebuvai storas, tu nebuvai stambus, bet tu buvai šiek tiek drūtesnis vyrukas, tavo svoris pakeitėsi į kažkurią pusę. Jo, jaučiu, tu kalbėjai apie tą sezoną, gal kai atėjau būtent po nugaros traumos, nes sezono pradžioje buvo apie 115 ir daugiau, šiuo metu yra 12,5-13. O šiaip toks kaip svoris. Parametrai kokie nors pasikeitė, yra vis tiek tokiam lygiai tikriausiai skaičiuoja, vertikalų šuolį kokį nors tenai... Ne, nelabai. Sprintus kažkokius per kiek laiko įvykį, nieks nėra tokių, ne, paskaičiavimų. Kažkaip tikrai ne. Tiesiog iš savęs būtent vat, grįžus po Amerikos ir ką teko sporto treneris, tai treneris sako, va, kažkoks lengvesnis, greitesnis, šiek tiek lėsesnis, sausesnis, tai vis tiek tai treneriai mato akį ir jie manęs ką nematė gan ilgesnį laiką, tai iškart kiek, kai susitinka su manim, tai mato tos pokyčius, jiem lengviau, nes kai kiekvieną dieną, pavyzdžiui, su kažko mataisi, tai sunku matyti, kad jie kažko keičiasi, o kai tai buvo prieš 3 savaitės ir po 3 savaičių jie mato tą visą faktą, tai jie gali pakomentuoti geriau. Tai dar, Markai, porą paskutinių klausimų. Žalgirio komplektacija, tavo nuomonė, galit patriukšmauti Europoje? Manau, daug kas priklauso nuo paskutinio žaidėjo, kurio mes šiuo metu laukiame. Bet manau, jo, čia dažnai visi sako, ai, prasta sudėtis, daug rizikos, pesimistiškai. Bet kiek metų iš šalies jau tai yra įrodinėjimą, kad, nu, ne pinigai yra pagrindinės aspektas šioje organizacijoje, tai yra šiek tiek daugiau nei pinigai ir tiesiog žaidimas, nes būtent šį sezoną, jeigu viskas bus gerai, tikėkime, grįžta fanai į areną, mes turėsim savo, galima sakyti, didžiausią privalumą Europai, tai jie mums tikrai ties to padės ir ne tik tom, kad mums krepšininkam, bet ir padės klubui, nes tiek klubas šiek tiek nukentėjęs yra finansiškai nuo praeito sezono būtent dėl COVID-o, o dėl sutities, tai tikrai įdomi sutities, grįžo lietuvių. Turėsim daug patirties, turėsiu žaidėjų, iš kurių turėsiu daug ką pasisemti, tai tiesiog žiūriu tai kaip į fainą ateities patirtį ir geras pamokas. Metikų nemažai, porą atletiškų centrų, jo tas žaidėjas viską paspręs, įdomu, čia Emanuelis Mūdija bus ar kas, bet man, aš ir nenorėčiau iš anksto taip nukredžiuoti komandas dar. Tas Janis Trenlekas irgi, akivaizdžiai, aukšto lygio krepšininkas, tiesiog aš manau, kad ir teko matyti tą ištrauką iš Žalgirio Insider, ką išnekėjo, kad jis irgi ateina su ambicijom, jo nuomonė, jis nori vis tiek įrodyti, kad jis yra Eurolygoje, tai nu, žmogus bus gerai pasiruošęs ir atsidavęs. Tai tiesiog laikas parodys, negali čia spėlioti nieko. Jo. O kada pasirašymas, Marekai, tai va, čia paskutinė tokia temelė, kada, koks planas iki tol? Važai dabar į Nidą šiandien, ne? Jo, šiandien varau savaitgaliu prasipust šiek tiek ir pirmadienį jau yra kažkokie testavimai sveikatos ir palengvai pradėsim įsivažinėti. Jeigu būsi kažkur Latvijai, pa jų ir parašyk, susivažiuosim keptos duonos, nuvarysim pavalgyti latviškos. Būtinai. Pasilgęs krepšinį, sezoną lauki, ar dar norėtus pasilisėti truputėlį, dar kokių porą savaičių?
kad tas poilsis mano, aš nelabai leidžiu savo ilsėtis, tai gal geriau, kad tegul sezonas prasideda. LKL sezonas startuoja rugsėjo vidury, tai čia pakankamai greitai, čia Jo, jau laukia aš dar. visokios Gloria Cup, nes Jo, ten bus va. Vlada Garasta turnyrai, tai jau prasideda. Ne, tai kad yra jau, man atrodo, mūsų priešsezoninių varžybų tvarkaraštis paskelbtas, tai Aš, jo, buvo, yra bet aš ne. Loko Lietkabelis, Anadolu, Tofašas Turkiai bus, man atrodo, Loko irgi dar kartą. Turkiai bus keturios komandos. Gloria kapas, jo, Jo, Glorijai šimtas. Kapė, tai bus mes, Anadolu, Jo. Tofašas, jeigu aš neklystu, ar kažkokia komanda turkų, irgi Lokomotyvas. Tai va, Marekai, nežinau, čia šiaip labai įdomus tam buvo pasišnekėti ir dar šnekėčiau, atrodo, ir daug temų galėtų būti, ir Eurolygos klubų kokias komplektacijas, ir šiaip visokius reikaliukus, bet tikriausiai valanda laiko yra pakankamai daug iš tavęs atimta, reikia tau keliauti tą nidą, pakuotis lagaminus. Ačiū, kad atradai laiko ir pasišnekėjom. Sezono metu tikiuosi, kad vėl teks pasišnekėti. Aš irgi laukiu sezono pilnos Žalgirio arenos, jau esu labai pasiilgęs. Nematėm to Tu jau kiek. kelionių gal irgi su kažkur su kitom komandom Lietuvos, ar ne, nekeliavai tu niekad? Jo. Aš esu keliavęs, kai dirbau Neptūne du kartus, vieną kartą į Jeruzalę, vieną kartą į Boloniją, vienintelės mano yra kelionės. Aš mėgstu keliones, bet nemėgstu darbinių kelionių. Darbinių kelionių tai tenai pavargsti. Tai tiesiog pavargsti labai daug. Tai čia, jeigu reikia, okei, okay, galiu nuskris, bet tai Bet man jie nuobodūs tai. geri miestai gavosi tie du. Jeruzalė, Bolonija. Tikrai neprasti. Balonė, tai ką čia miestas, bet šiaip tenai iš tos kultūrinės pusės, tą paskutinę dieną, kiek tenai porą valandų pasivaikščiojau, tai tenai, nu ką aš žinau, ten nieko tokio Nieko ypatingo. įspūdingo. Ne. Tik mane nustebino, kad ten 300 tūkstančių gyventojų, bet jie turėjo tokias dvi komandas prieš 20 metų, kurios praktiškai dvi geriausios Europos komandos buvo vienam tokiam Italijos, šiaurės Italijos miestelėje. Tai nežinau, kaip tenai jie taip susidėliojo, iš kur tie tokie pinigų srautai, kaip tą padaryti, kad 300 tūkstančių Kauno dydžio mieste dvi geriausios Europos komandos yra Team System ir Kinderis. Aš nežinau, kaip ten gavosi, bet čia įdomus faktas. Ir Eurolygos finale, berods, yra, ar pusfinale yra abi Aš neįsivaizduoju, susitikusios. žinau. Bet kalbant apie iš kur pinigai, tai galima būtų ir partizaną paklausti, iš kur tie pinigai Tai čia iš tokiem valdžios gavosi kaip pasirašymam. nors, ne? Vis įdomu pažiūrėti, kaip Nu, Eurocup į Panevėžį atvyks. Į Panevėžį bus atvažiuos. įdomu, bus įdomu. Kas tenai lydėjus? Panteris? Kurz? Kurucs ir dar iš Warriors paimtas aukštaūgis. Žinau, kad šeštu numeriu žaidė. Nepamenu. Tik tiek prisimenu. Okei. Laikas jungti šviesas, galvoju. Labai ačiū tau, Marekai, už laiką. Tai buvo laida Pikenrolas, kurią galite stebėti 15 minučių ir YouTube platformose, klausyti Spotify ir Podbean paskyrose. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad buvot kartu ir ačiū tau, Marekai. Iki kitų kartų. Iki kito karto. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.